dvikova tarp Uniclub Casino Juventus ir Pasvalio pieno žvaigždžių. Aukštaitijos derbis čia šį vakarą Utenoje. Griūdamas už šoninės linijos, nubėgo praktiškai rūbinę. Bet Juve kamuolį išsaugojo ir čia tas pats Kučis Mitas tą kamuolį išsaugojo. Nudegti, kad perdegti, kaip sakant. Tai matome, kad tikrai dabar Utena pradėjo gerai rungtynės. Viskas užtikrinta ir sunku atrodo sunkumų. Vitas irgi jau su pilnytis taškais. Arlauskas įveikė Joną Zaką ir čia panašu. Čia jau priverstinis Joną Zako metimas, besibaigiant atakos laikui. Arlauskas dar kartimas iniciatyvos ir panašu, kad tampa bent jau šiandien. Didžiai Starksas jau aikštelėje, čia jo perdavimas Ivanui Vranišui. Labai lengvai įdomu, kad jis būtų ten pakirstas Zakas. Be jo, dabar ginasi Juve ir Darylas Duala. Šiuose rungtynėse, kad taškų nėra ir šeimininkai gali gerai užbaigti pirmąjį kėlinį, tai ir padaro naudingiausių krepšininkų Vranišas. Valdo Šaulys, pirmo kėlinio pabaigoje vieną. Statistiniai rodikliai ir pats pasiekimas, dar vieną tokį pat kamuolį perima. Perdavimas atgal, Valdo Šaulys, laisvas, du vidutiniškai per mačą. Kas yra tikrai neblogai. O Jordanas Watsonas. Likusio dalį surinko starto penketas. Domas Sidarevičius taikliai iš tolim prie TJ Starkso. Pats atakuoja Starksas ir uždaro kėlinį taikliai. Pradėjo nuo gynybos, pradėjo nuo artimųjų distancijų, po to ir įsimėtė Revaldą Šaulys. Tai... Kaip ir taip pat ir pradėjo žmonės to tikrojo derbio, visgi atsirado ir naujų komandų LKL. Akiai malonų krepšinį ypatingai Utenoje, kaip ir dabar. Ir dabar taip pataikymo procentas. Iš vėžių, iš to gero žaidimo ritmo, bet tas ritmas yra labai svarbu. Ir pastaruojame turgi labai geros formos. Sveniužis čia Kadimo Džako. Dėjimas, kai komanda pelno 92 taškus, Taylor'as iki šiol buvo su minus 5 naudingumo balais, tad be jo, realiai. Šiandien demonstruoja tikrai neprastą krepšinį. Taylor'as iš toli ir čia dar vienas asistas į startą. Vitu Didžgalviu beje tiki Juve, čia dar vienas Pasvalio greitas išpolis, Watsono dėjimas. Didžgalviu tiki Juve. Jis patyrė pirmąjį pralaimėjimą šiandien. Man atrodo, jo. Kartu žaisti su vadovu komandoje tikrai turi malonu. Ir štai čia. Buzas, kuris perima tą komandą, sukuria gerą atmosferą. Tai... Žygimantas Skučo dėjimas čia po perdavimu. Ir tai yra viskas. 119 pelnytų Juvės taškų nukala. Utenos komandai pergalė 119-78.